Mes esame Full Gas Academy, vaikų ir jaunimo lengvosios atletikos akademija. Mūsų pagrindinė misija ir svajonė ir tikslas, kad kuo daugiau vaikų atrastų lengvą atletiką. Mes atviri visiems vaikams, norim, kad jie net nejusdami, bežaisdami, bepramogaudami, besimokydami vairių dalykų, įgautų gerus sporto pagrindus, išmoktų lengvosios atletikos rungčių ir įgautų kažką labai labai brangaus, ką galėtų nešiotis po to visą gyvenimą. Renkame grupės nuo 4 iki 14 metų. Net ir patys mažiausiai yra savo bendramžius ir patys talentingiausiai atras savo vietą. Treniruotės vyksta Vilniuje, Vingio parke, o žiemą lengvos atletikos manieže. Laukiame visų sportininkų.